too. Rahela, kur? Nežino, aš kur, ne, flanknam, flanknam. Va, matau aš jį, matau. Du jie. Matam, nemata. Arčiau, ką darom? Šausi? Pakryta. Bet senkytse, ne draugelse, matau. Šausi, aš irgi garsiai šausi. Juk atsigulė. Blėt, nepataikim. Pataikį. Labą nušovį, nakai, man atrodo. Atskėlė, pirms. Ai, ne, zoms. Pysam, pusha. Tas atskėlė gali, kur galėjo.